Kodėl taip svarbu kalbėti apie savo savivertę su kitais žmonėmis grupėje? Nes tik tokiu būdu, klausantis, kalbantis, pasakojant apie tai, ką išgyvenu aš, klausantis, ką išgyvena kiti, galima suprasti, kas tai yra savivertė ir kaip kartais jinai mus verčia destruktyviai reaguoti. Kitas žmogus pasakoja apie savo kažkokį išgyvenimą ir tuomet mes prisimenam, kad mes irgi esam patyrę kažką panašaus. Mes atliepiam jam ir mums abiem kartu lengviau tampa įsisąmonint, kaip šitas fenomenas, kurį vadinam menka savivertė, mus veikia. Žmonių pasaulyje patiria tai, ką vadinam žema savivertė. Ir iš tikrųjų todėl yra negėda kalbėtis su tokiais pat ir grupė leidžia būti suprastam. Būtent tas jausmas dažnai atveda į grupę, kad aš kalbuosiu su tais, kurie patiria tą patį, ką ir aš. Terapinėje grupėje dažnai kalbame konkrečiais pavyzdžiais. Būtent jie leidžia lengviau suprasti šitas reakcijas, jų destruktyvumą ir galbūt kaip mes galėtume pakeisti į kokias reakcijas. Tai yra konkretus pavyzdžiai. Galbūt, pavyzdžiui, jūs patiriat didžiulį nerimą ir norą pabėgti, kai įėję į salę pamatote daug nepažįstamų žmonių. O galbūt jums gėda užkalbinti žmogų poliklinikoje ir paklausti, ar jis laukia pas tą patį gydytoją. O gal mieste jūs nedrįstat užeiti į kavinę ir pasiprašyti tualetą, nes aplinkui nėra viešų tualetų. Tokių pavyzdžių yra tūkstančiai ir būtent per jų kalbėjimą, per jų įsiklausimą, kaip kiti tai patiria, mes galime įsisąmoninti ir išsilaisvinti tokiu būdu iš šitų reakcijų. Būtent taip ir vyksta terapija. Mes iškeliame tai, kas yra destruktyvu, įsisąmoniname ir per gilų pastebėjimą pradedame išsilaisvinti. Reiškia, pradedame tas destruktyves reakcijas keisti į labiau adekvačias.